Labą dieną, esu Paulius Stasiulaitis, statybinių konstrukcijų forumo steigėjas, konstruktorius. Laikas nuo laiko užsiminėju statybinių konstrukcijų populiarinimu ir šiandien norėsiu perskaityti paskaitą apie medžio karkasų statybinės konstrukcijos. Paskaitą rašiau 3 mėnesius. Tai ir ją bandžiau sudėti savo visas žinias, kurias esu sukaupęs apie karkasinius namus. Vėl paskaitos metu aš remsiuosi nemažai video medžiaga, kurią galima rasti YouTube ir kartu mano skaidrėse bus įdėtos nuorodos į tam pateikiamą medžiagą. Medžiaga yra tiek anglų kalba, tiek rusų kalba. Tai trumpai tiek ir tada norėčiau pradėti skaityti paskaitą. Paskaitos metu išjungsiu kamerą, kad tiesiog susikoncentruotumėte į skaidres. Taigi, medžio karkasų statybinės konstrukcijos. Paskaitos planas susidarytų iš karkasinio naudotos literatūros. Aš savo paskaitose visada įdedu naudotos literatūros sąrašą ir nuotraukas, tai kad matytume, kokios buvo naudotos knygos. Tada aptarsiu trumpai, kuo skiriasi kanadietiškas ir norvegiškas karkasas, karkaso pagrindinės dalis, karkasinių namų jungtis, kokios jos egzistuoja ir kodėl, programos, su kuriomis braižomi karkasiniai namai, karkaso skaičiavimai ir brėžinių tipai. Vėl, kad įsivaizduoti, kas yra karkasas, tai susiradau vieną tokį filmuką, kuriame pateikiama, kaip yra sudedamas karkasas. Tai pradžiai yra be abejonės pagrindas, sudedamos lagės ir įrengiamas grindys. Grindų metu kartu yra įrengiamas visos komunikacijos, kadangi paskui bus sunku prie jų prieiti. Ir keliamos sienos. Dabar sienos svarbu, kad būtų keliamos paeiliui, jų neperišam. Tai yra, kad priekinė ir užpakalinė siena gultų viena kryptim, o kairė ir dešinė kita kryptim. Tai yra, nepasidarytų uždaras kampas, kitaip jūs neužkelsite sienos. Vat kas čia ir pavaizduota, šitas kraštas ir šitas kraštas. Pabaigus sienas, tada dedama perdanga, lagė, surišama visas tas dalykas. Ir dedamas stogas. Stogas iš esmės karkasinio namo yra lygiai toks pats kaip ir bet kurio kito šlaitinio stogo elemento. Dabar naudota literatūra, kurią aš ėmiausi, tai yra Herman Gorsto mažoji statybinė mechanika, kur yra pateikti visi skaičiavimai ir kurios vertimą aš dariau. Toliau galima atlikti skaičiavimus naudojant Marčiukaičio 2010 metų knygą ir aišku, bet kuris namas jisai turi pamatus, tai pamatus skaičiuoti remiantis Šlyžytės knyga Pamatai ir pagrindai. Ir pagrindinė šio paskaitos temos knyga yra Larry Gaun Efektyvus dailidė 2017 metų, kur pagal kanadietišką technologiją yra pateikiama karkaso skaičiavimo principai. Dar kartu ieškojau artimiausio reglamento, kuris būtų panašus į mūsų, nes Lietuvoje mes neturim karkasinių namų reglamentų. Tai radau SWOT pravilo 31.105 normatyvinį dokumentą išleistą 2002 metais. Gal likus laiko tą dokumentą šiek tiek atsiversiu ir parodysiu detaliau. Bet iš esmės tai yra kanadietiško karkaso santrauka ir parašyta, kas kiek, kokiu žingsniu atlaikys statramsčiai, kokiu žingsniu atlaikys sijos ir kokio ilgio jos turėtų būti, kad nereikėtų daugiau skaičiuoti. Kažkiek tai paklausiu dirbtinio intelekto, kuris šiuo metu yra populiarus, kokie dar yra reglamentai ir kodai, ir man dirbtinis intelektas išmetė TFAC 1219 standartą,
218 WVSM standartą. Tai tų dokumentų yra, tik tai gaila, kad pas mus jie nelabai yra sukurti šiai dienai. Dabar pagrindiniai karkasai jie būna dviejų tipų. Tai yra A formos karkasas, jis yra kanadietiškas, kada statramsčiai, va čia yra pavaizduoti, jie yra ties angomis sudvigubinami ir vainikas yra daromas dvigubas guldant lentą gulsčiai. Ir norvegiškas karkasas, kada lenta yra statinama statmenai viršutinis vainikas ir tokiu atveju nėra dvigubinamos statramsčiai ties angomis. Čia vat pavaizduota šone yra statmena lenta. Visi kiti elementai tai yra pamatai. Pamatai gali būti poliniai, gali būti juostiniai, gali būti plokštuminiai, kas yra patogu karkasiniam namui, nes po to ant tų pamatų lengva dirbti ir iškelinėti sieną. Tada karkasinės sienos, jos turi būti būtinai su ryšiais, 45 laipsnių kampu arba pagal SP31 reglamentą vietoj jo galima naudoti ne plonesnę kaip 12 mm OSB3 plokštę. Tai yra, jeigu jūs naudojate OSB plokštę, tada galite nenaudoti ryšių. Ryšiai turėtų būti dedami 45 laipsnių kampu. Toliau dedasi surišimo lenta ir dedasi perdanga. Perdanga vėl iki 6 metrų paprastai. Ir čia va trumpai dar įdėjau filmuką, kaip В чем вообще прикол в данном случае? Skiriasi kuo kanadietiškas karkasas nuo norvegiško. Tai jeigu mes pasižiūrėtume, dar va pasuksiu, čia matysis. Kada mes turim kanadietišką karkasą, yra dvigubinamas statramsčiai ir kartu dvigubinamas vainikas. Ir čia šone galbūt matosi ne taip ryškiai, bet jeigu tai yra kanadietiškas karkasas, tai bus dvigubinami statramsčiai, o jeigu bus norvegiškas karkasas, tai statramsčių matote ties anga nėra ir viršuje viena lenta eina statmenai, kuri perima apkrovas. Ir kitas filmukas, jisai Скорее всего, столкнетесь с проблемами. SP31 dokumento šiltinimo principus, kur taip pat verta siūlau pažiūrėti, kokiu būdu šiltinasi mazgas, kur dedasi garo izoliacijos plėvelė, kad nesikondensuotų ir nepūtų esantis konstrukciniai elementai. Tai yra, kadangi lietuviai savo dokumento neturi, šis dokumentas neatstoja mūsų dokumentų, bet jį verta paskaityti, galima rasti internete. Dar norėjau papasakoti jau grinai tą knygą, kurią daugiausia rėmiausi, tai Larry Gaun konstrukcijų apibūdinimas. Čia mes matysime patį Larry Gauną. Knyga sudaro iš 3 dalių, tai yra dalis skirta pagrindui, tada sienų kėlimas ir stogas. Ir kartu su knyga, kuri buvo parodyta pačioje pradžioje, eina šie 3 filmukai, kurios taip pat galima rasti YouTube erdvėje, tiek anglų, tiek rusų kalbomis ir sėkmingai peržiūrėti. Tai jeigu trumpai, aš jį šiek tiek pasuksiu, parodysiu, kad va štai rodoma, kad kaip dedamas yra išvedžiojama pradžiai komunikacijos, tada keliamos sienos ir kadangi tai yra kanadietiškas karkasas, dvigubinamos yra statramsčiai. Filmukuose gana detaliai yra aprašoma, kaip įrengti karkasą. Tai dėl to tos linkus padedu ir kviečiu visus peržiūrėti šios filmukus. Taip, toliau norėjau pakalbėti apie jungtis.
Ir jungtis vėl čia man pačiam skaidrę priminti, kad jungtis gali būti per kampainius arba gali būti tiesiai vinimis. Tai karkasę rekomenduojama jungti vinimis, nesavisriegiais, nes savisriegiai gali trūkti, jie neturi galimybės vaikščioti ir stengtis mažiau naudoti tokių kampainių elementų, kadangi jie koroduoja. Ir dabar eisime prie statramsčio skaičiavimo. Tai yra, jeigu mes turime karkasinę sieną, ją galima susivesti į skaičiuojamą 2D schemą, kurioje įtempimai būtų lygu ašinė jėga padalinta iš ploto ir padauginta iš klupumo koeficiento. Arba kitaip tariant, iš čia galima rasti, kad ašinė jėga turi būti egzistuojanti mažesnė už laikančiąją ašinę jėgą. E raidė reiškia existing design, R raidė reiškia resisting design. Dabar džiovyklose dažniausiai būna elementai 6 metrų, nes tokios yra džiovinimo kameros, tai dažnas žingsnis yra 1/10 dalis, tai yra 600 mm. Ir dabar išskirstant 600 mm statramsčius, mes gauname, kad vienam statramsčiui ateina plotas lygus 0,6 metro ir padaugintas iš aukščio. Aš paėmiau standartinį namuką vieno aukščio, kurio tarsi būtų apkrovimas 30 kN bėginis metras. Tai vienai sienai tektų 15 kN ir kitai sienai po 15 kN. Visada išrašau, kad 1 kN yra 100 kg, tai man yra daug lengviau suprasti, nors tas skaičius visada žinomas, bet kai yra parašyta, yra paprasčiau tą matyti ir suvokti. Taigi 15 padauginus iš 0,6 turim raudoną plotą ir gauname, kad vienas statramsčis perima 900 kg. Dabar tai yra charakteristinė reikšmė. Jinai turi dar būti pridėti atsargumo daliniai koeficientai, kurie įvertintų mūsų netolygumus, apkrovimus ir kitus dalykus. Skaičiavimo paprastumą aš ėmiau taip, kad nėra kintamų apkrovų, visos apkrovos yra nuolatinos, tai yra tiesiog supaprastinimas. Ir kintamų apkrovų koeficientas yra 1,3, o nuolatinių apkrovų pastovių yra 1,35. Taigi 9 kN padauginam iš 1,35 ir gauname, kad mūsų vienas statramstis laiko 1200, turėtų laikyti 1200 kg. Dabar, kaip ir kalbėjau, yra klupumo koeficientas, kuris priklauso nuo skaičiuojamojo ilgio. Ir ilgis gali būti 0,7, jeigu įtvirtinti abu galai, 2, jeigu įtvirtintas tik tai apatinis galas, ir vienetas, jeigu įtvirtintas šarnyrais viršuje ir apačioje. Dabar klupumo koeficientas apsprendžiamas yra liaunumu, o liaunumas susideda į skaičiuojamo ilgio padalinto iš inercijos spindulio, kur inercijos spindulys yra inercijos momentas dalinamas iš ploto. Arba tie vienetai susiprastina ir stačiakampiai yra lygu 0,289 dauginta iš pločio. Taigi inercijos momento formulė stačiakampiai yra BH kubų iš 12, ploto formulė yra B dauginta iš aukščio, čia yra B, čia yra H. Mes parenkam 200 aukščio statramstį 50 mm. Arba supaprastinimą turim 0,289 daugintą iš pločio. Ir gauname, kad mūsų liaunumas yra 171. Liaunumas turėtų būti nedidesnis negu 200. Jeigu yra didesnis, tai tada mūsų elementas išklups. Taigi turime liaunumo sąlygą, kuri yra tenkinama.
Ir tada mums reikia patikrinti, kad ašinė jėga padalinta iš ploto, klupumo koeficientas padaugintas į stiprą turi būti mažiau negu vienetas. Plotą mes randame. Lieka rasti klupumo koeficientą. Taigi stipris, jeigu paėmame medieną C24, mes gauname yra lygus 9,6 N į kvadratinį milimetrą. O klupumo koeficientas jisai randamas iš liaunio. Tai yra mūsų liaunis buvo, pasakysiu koks. 171. Tai va prie 170 yra ir C24 yra 0,112. Sustatę šios elementus mes gaunam, kad mūsų reikšmė yra didesnė už vienetą. Tokiu atveju reikėtų arba mažinti žingsnį, arba keisti skaičiuojamą ilgį, arba keisti diametrą, ką mes padarėm skerspjūvio. Tai aš tiesiog padidinau skerspjūvį iki 2,50 aukščio. Tokiu atveju gavau vėl, kadangi inercijos spindulys susiprastina iki 0,289 B pločio, tai aš gavau, kad plotas yra 125, o klupumo koeficientas 0,112 ir tokiu atveju gaunu 0,89. Ir mūsų gaunama reikšmė tenkina rezultatus. Dabar lygiai taip pat mes galime padaryti ir su skaičiuojamu paketu, tai visai nesvarbu koksai paketas, tiesiog patikrinti visus statramsčius. Tai gali būti globalis, Kia, sofistika, ar šiuo atveju mano naudojamas bus Sofdemontas, deimantas. Ir ką aš jame norėjau parodyti, čia trumpai paleisiu filmuką, išjungsiu garsą. Kada mes atliekame skaičiavimus ir susimodeliuojame kažkokią tai karkasinį namuką ar didelį pastatą, gali būti taip, kad mums neleis atlikti skaičiavimų, nes mazgai bus per arti vienas kito. Ir tokiu atveju čia tikrai nėra deimanto išradimas, čia tai turėtų būti programai kažkokiu būdu. Mes galime suglausti mazgus. Kas yra aktualu, tai yra jų mažąją reikšmę padaryti, kad tai susiglaudžia ir yra vienas mazgas susumuoti. Atlikus šitą pakeitimą, konstrukcija, kaip matote, susiskaičiuoja ir pakankamai greitai. Tuoj palauksim, kol atliks skaičiavimus. Ir mes gauname rezultatą. Jau matome, kaip vainikas išlinksta, kaip kitoj pusėje deformuojasi vainikas, kaip apsikrauna kiekvienas statramstis. Kiekvieno statramsčio galima pasižiūrėti išnaudojimą. Tai jūsų pasirinkimas, ar jūs skaičiuojate rankiniu būdu, ar galite tą patį padaryti, jeigu turite skaičiuojamą įrangą. Dabar kiti skaičiavimai, kurie nepaminėti, tai yra statramsčio glemžimas, nes jeigu ne visų kraštų atsiremia į statramstį, tai jisai gali būti glemžiamas. Ir tokiu atveju didinamas yra kolonos plotas. Dar norėjau pakalbėti apie programinį įrangą, kuriais braižoma, tai būtų Pamiras, kuris yra populiarus pagal Mytek technologiją ir pakankamai daug konstruktorių dirba su karkasiniais namais būtent šią technologiją. Sketchupas, juo mačiau labai daug sukurtų filmukų. Aišku, vėl aš negaliu turėti visų programinių paketų, tai aš pateikiu YouTube nuorodas, Revitas, Sema. Baldinė programa Pro 100, aš galvoju, gali labai sėkmingai atlikti karkaso uždavinių sprendimą,
kadangi jinai pateikia išklotinės ir lengva modeliuoti stačiakampius elementus. Ir SketchUpo ne analogas, bet panaši programa Briskadas, kuri turi tiek DVG variklį ir gali dirbti taip pat kaip SketchUpas ir kurią naudoja mano įmonė. Taigi, pirmiausia, aš norėjau parodyti filmuką nepilną, bet kaip yra modeliuojama su SketchUpu. Čia 7 metų senumo, kaip matome, SketchUpą galima pilnai išgauti karkasą. Čia pradeda filmuką nuo pamatų kūrimo. Vėliau matysime, kaip su SketchUpu sudėlioja sienas. Sudeda visą apdailą. Perdangas ir tokiu būdu gauna karkasą. Filmuko nuoroda yra pateikta čia viršuje, kas pirks skaidrę, tai galės tos filmukus susirasti ir pasižiūrėti kartu, galbūt ir taip matyti. Toliau norėjau parodyti SEMą. SEMA yra medinio konstrukcijų projektavimo paketas, kuriuo irgi galima puikiai projektuoti karkasą. Šis filmukas trumpesnis, tai yra medinio karkaso pateikiami brėžiniai, ką gaunama iš SEMA programos. Štai kaip atrodo programinis langas, vėl tai yra atvirkščias karkasas, kada USB plokštė dedasi iš vidaus ir gali būti tiesioginis karkasas, priekinis, kada USB plokštė dedasi iš išorės. Plokštė yra reikalinga dėl ryšių. Tai galima sėkmingai modeliuoti su SEMA programinė įranga, kuri atrodo štai šitaip. Tada norėjau parodyti vieną filmuką Maiteko. Maiteko Pamyro yra visa eilė filmukų, kurie pateikiami yra nuorodo į mokymo failai. Tai aš tiesiog norėjau parodyti, kad modeliuojant yra ir Pamyro technologija, jos, kaip matot, Pamyro technologija, kaip matot, yra kuriamas tas karkasas ir kartu atliekami jos skaičiavimai. Čia atidėjau, kaip atrodo Pamyro programa. Garsą išjungsiu. Tai yra tiesiog braižomas karkasas. Susideda metalinės plokštelės, jų pasekoje programa pati suskaičiuoja, kad karkasas laikytų konstrukciją. Ir jeigu laiko, tai konstrukcija pažaliuoja. Tai taip tiek apie Pamyro programą. Čia rodo, kad žalia, kad konstrukcija laiko. Ir apkrovos yra tinkamos. Tada įkėliau jau mūsų įmonės konstrukciniai projektai projektą padarytą su Briskadu. Šis projektas kartu bus ir prie dalinamų failų. Tai su Briskadu galima pilnai organizuoti ir štai tokį modelį. Tiesa, brėžiniai nėra automatiniai. Ir Revito pavyzdys, viršuje linkas Revito, kur galite peržiūrėti visą. Tai Revito
Vaidotas jisai kūrė irgi tokiu principu, kad nusibraižos sienos, sienai užduodant, kad tai yra karkasinė detalė, jis ją paverčia karkasu. Pakankamai lengvas braižymas, bet tai yra papildomas Revito pluginas. Trumpas video. Ir įkėliau caipą, tai kadangi su juo irgi galima padaryti įvairius karkasus, tai vat kaip pavyzdį. Štai vienas karkasas, kitas, čia pilnas video, galite jį peržiūrėti. Toliau norėjau papasakoti apie brėžinius. Kaip jie susideda, tai brėžiniai pirmiausia prasideda nuo plano braižymo. Ir plano metu jau išdėliojamos yra jungtis. Taip pat pagal reikalavimą, šio projekto reikalavime buvo klientas, rangovas įstatė sieną iškart pakeltą, tai jisai neprašė, kad skirstyta būtų į 6 metrus, kad būtų galima pasikelti sienas. Bet normaliai turėtume daryti, kad 6 metrus ir žymėti sieną 1, sieną 2, sieną 3, sieną 4. Sienų jungimai pateikiami šone, kadangi turit prisikalti esamą sieną viena prie kitos, saramų jungimai ir vidurinės sienos pertvarų jungimai. Toliau eina sienų išklotinės. Pabrėžiu, kad išklotinėse būtini ryšiai, jeigu nesideda OSB, mažiausiai 12 mm, bet rekomenduoju dėti OSB 18 mm. Dar kartą parodau jungtis ties pertvaromis, ties kraštais kaip jungiasi ir sąramos. Tai tiek aš norėjau papasakoti. Kartu pridėsiu dalinamosius failus, tai yra šios skaidrės. Deimanto failas, kur rodžiau, Briskado failas DVG ir DVG 3D, skaičiuoklės SMAC. Tai panašios į Matkadą skaičiuoklės SMAC, siūlyčiau atsiųsti senesnės versijos. Ir 10 karkasų statymo taisyklių, kurias sukūrė Larry Kaunas. Tiek norėjau aš papasakoti. Ačiū visiems, kas klausėtės ir iki kitų susitikimų.